Sveiki, mėly klausytojai. Šiandien laidoje Kūmislės vietas kalbėsime neįprastą temą su neįprastais pašnekovais. Neseniai pagirių sodžių supurtė negirdėtas ir itin skaudus įvykis. Buvo nukirsta viena seniausių gyvenvietės liepų. Greitai apie tai pradėjo kalbėti žmonės. Vieni teigė, jog tai skaudus praradimas kaimui, kiti, kad medis ir taip ilgai stovėjo ir uždengė saulę. Apie medžius, miškus ir gamtą šiandien diskutuosime su svečiais iš įvykio apylinkių. Kaimo gudrolių Skerdžiumi, pasakotojų, Liepos kirtėjų Grainiumi ir kaimo bendruomenės atstove Balainienė. Kviečiame jūs ne tik klausytis pokalbio, bet ir pasigrožėti klausytojų siųstais gamtos vaizdais. Pirmai kalbiname Skerdžių Lapiną. Labą dieną. Gerą dieną. Iš pradžių norėčiau paklausti, gerbiamas Skerdžiau, koks jūsų ryšys su gamta? Man gamta yra nepaprastai svarbi. Tikiu, esant tobulą ir dievišką, be jos neįsivaizduoju savęs, savo gyvenimą, todėl gamtą labai branginu, garbinu, saugau ir tausoju. Ypatingai svarbus man yra miškas. Kai būnu jame, jaučiuosi laisvas ir nesuvaržytas, o mano siela visiškai atsigauna. Aš tikiu gamtos gyvybę. Miškus laikau šventomis vietomis. Dėl šių laikų žmonės, negerbintis miško, įkertantis, kelia man didelį pyktį. Juk nukirsti tokį medį, vis tiek kaip žmogų užmušti. Dažnai pasigailiu, kad tokių laikų sulaukiu, kada žmonės nei girių nemėgsta, švento miško nesigailiu. Man tai kelia ir nuostabą. Kaip gali būti gera, kur nėra miško? Čia tau ir kuoja pašvokščia, ir epušė lapais paskambina. Ir eglė pasibuoja, ir berželės, kas astasydamas, pakušta. Čia ir paukštukai. Ne, miško suskursta žmogus. Skursta ir nyksta jo vidinis pasaulis, mažėja jautrumas. Todėl, norėdamas apsaugoti ateities kartas, kaimo vaikams dažnai pasakoja apie miškus, raistus, senovėje buvusius, juose gyvenusias paslaptingas mitinės būtybės, laumės ir monus. Supratau. Gal dabar galėtumėte klausytojams paaiškinti, kodėl požiūris yra būtent toks? Aš myliu mišką, bet ne todėl, kad per dienas jame būnu, gyvulėlius ganau, o todėl, kad mano sąmonėje tebėra gojus senovės požiūris į gamtą, kuris žmogui tada atrodė pilna paslapčių, visokių monų ir kitokių mitinių būtybių. Labai įkvepianti ir originali įžvalga. O dabar pakalbėkime apie šio įvykio kaltininkę nukirstą liepą. Iš aplinkinių kalbų galime susidaryti įspūdį, kad ryšys tarp jūsų buvo labai stiprus. Ar tai tiesa? Jei taip, gal galėtumėte pakomentuoti plačiau. Taip, tiesa. Kadaise, seniai, gal prieš kokį 100 ar netgi 200 metų, viena tokia čigonė man išbūrė, kad gyvensiu tol, kol žaliuos grainio liepą. Aš to tvirtai tikėjau, todėl gyvenau linksmai ir laimingai, matydamas, koks stiprus yra tas medis. Buvau tiesiog pasibaisėjęs grainio poelgių, liepos nukirtimu. Tai man buvo didžiulis smūgis. Juk nevalia naikinti dievų sukurtos gamtos, nes tai žmonių ir gyvulėlių prieglobstis. Aš negalėjau suvokti, kaip žmonės gali būti tokie abejingi, beširdžiai ir negailestingi. Grainį nukirtus mano brangiją liepą supratau, jog man nebėra vietos pasaulyje, kuriame žmonėms nebeliko nieko švento ir geriau jų mirti, nei gyventi tokiais baisiais laikais. Neabejoju, kad mūsų klausytojai liūdi kartu su jumis. Su šiuo klausimu ir baigsime. Dėkojame už jūsų laiką ir eikite su Dievu. O tai su kuriuo? Kuris tik jums prie širdies. Keliaujame prie kito įvykio dalyvio Grainio, Liepos kirtėjo. Sveiki. Sveiki, gyvi. Gamta jūsų kasdieninė apsuptis, todėl norėčiau sužinoti, kokią reikšmę jums ji turi. Na, aš ūkininkas būdamas gamtą kasdien matau. Bet ai, nežinau, kažkaip per daug negalvoju. Žinot, savų laukų daržų užtenka. Aišku, miškas gražu, medeliai netrukdo, kaip tik padeda. Tai malkų parsivežu, tai dar ko nors. Bet būna kartais sunku su gamta tvarkytis.
Tarkim, mano darže per geras varsnas tik dilgėlės ir atžalos auga. Nu, galiu papasakoti dar įvykį vieną tokį. Vieną vakarą sėdėjom draugę prie stalo, aš, Lapinas, dar keletas žmonių, tarp jų ir Valainienė. Iš jo kalba apie mano liepą, kur netoli namų stovėjo. Boba pradėjo skūstis, kad per liepą daržas nušvokščia ir atžalas paleidžia, todėl pusė derliaus nugaišta. Aš galvojau, ramiai pasėdėsiu, skundų paklausysiu ir išsiskirstysim visi namo. Ale skerdžius kaip suputojo po tų Valainienės žodžių. Jau seniai jo kalbos man buvo įgrisę. Vis gamta ta, medis ta, žolė ta, lyg žmogaus ir nebūtų. Senis charakterį turi. Nu tai va, kaip sakiau, užvirė man kraujas, kai Lapinas vėl liepa aukščiau visko iškėlė, o dar sakė, kad kirs negaliu. Su misli jau nukirsiu, o atimsiu ir nukirsiu. Ryte, kai nesidirbo, taip ir padariau. Viskas greitai vyko, kitą akimirką prisimenu, kad stoviu, o medis paslikas guli, daržas ištrėktas. Jei galėčiau, tikrai aš tą medį iš naujo pakelčiau ir pastatyčiau ant kelmo, bet nepakelsi, neprigirdysi. Liūdna, gailiuosi visai to sprendimo. Na, bet senis irgi baisiai įkyrėjęs buvo. Aš tik pamokyt norėjau, o iš jo ne visai gerai. Iš jūsų kaimyno skerdžiaus girdėjome, jog gamta turėtų būti beprotiškai svarbi, netgi laikoma dieviška. Gal galėtumėte pakomentuoti, kodėl jūsų nuomonės išsiskiria? Nu, žinot, aš jums tai pasakysiu. Man atrodo, jam vien gamta ir šposai rūpi. Jis jau senas. Tas glaudus ryšys iš vaikystės susiformavęs. Žmonės buvo kitaip mokyti. Jiems gamta yra aukščiausia jėga. Lapinui suprasti reikėtų, jo kitiems pragyventi reikia. O kaip be miškų kirtimo, kaip be šiokio tokio gamtos niokojimo. Kartais pabosta senio kalbos, bet kaimas visas prie jo pripratęs ir naudingas jis visai yra. Tai gyvulius pagano, tai moteriškiam kokių gėrybių parneša. Nors iš tikrųjų, aš manau, kad gavom iš dievulio gamtą, tai kodėlgi jos nenaudojus? Ačiū už išsamų atsakymą. Pereikime prie temos, kurią jau aptarėme su skerdžiumi – liepos. Kaip manote, ar liepa buvo svarbi kaimui? Nežinau, ar kaimui svarbi buvo. Net nežinau, ar man rūpėti turėtų, juk medis tai mano. Žmonės skleidė kalbas, kad gražus medis buvo. Žinoma, labiausiai jie vertino senis Lapinas. Tarp jų domus ryšys radosi, pirmą kartą tokį mačiau. Jau kaip mylėjo tą liepą, na, o kaimo žmonėms rūpi skerdžius. Tai liepa, kad kuriam ir trukdė, vis tylėdavo. Taigi. Na ką, mums metas įdėti prie kitos svečio, o jums dėkojame už jūsų laiką ir likite sveiki. Dėkui jums, viso gero. Trečiasis mūsų svečias kaimo atstovė Valainienė. Sveiki. Labą dieną. Gamta, ypač jūsų kaimo žmonių, kasdieninė apsuptis. Kokią reikšmę jums jį turi? Kaip jį prisideda prie kasdienybės? Tai gamta, na, žmogui. Ir skujinės skerdžiaus iš miško šakų darytos, ir vantos kaimyniai, ir kitai kaimyniai trūkžolės, visas gėris iš miško gabenamas. O ir vaikiukai mūsų užimti būna. Tai, žinot, nekvaršina taip galvos dirbantiems, kai prineša Lapinas aukšliukų, dudelių, rieknių, lazdelių, ar dar kokių žaislų iš medelių padirbtų. Tai kaip gamtos gali nemėgti? Bet tuo pačiu ir jai riba žinot reikia. Pavyzdžiui, aleta grainio liepa pusę daržo kas metai nugaišina. Kai prileidžia žalų, tai nieks nedyksta. Būčiau jo batuose, seniai nukirtus būčiau. Gerai, kad anas dar susivokė, kad ir vėliau. Praktiškas požiūris. Beje, prieš tai į šį klausimą taip pat atsakė ir skerdžius su grainiu. Kuris iš jų požiūrių jums priimtinesnis? Taigi Dievas davė gamtą, tai ir naudok. Grainio šiaip ne per labiausiai mėgstu. Ypač po to, kaip ir krikštynas vakare prie stalo man gynėsi. Bet jis normaliau į gamtą žiūri. Supranta, kad ne tik grožėjimui įsiduota, bet ir naudai gauti. Tai labiau pritariu jo nuomonei. Ačiū, kad pasidalinote savo poziciją. Tai žinoma. O dabar sakykite, prašom, kaip jūs asmeniškai reagavote į grainio užmojį nukirsti liepą? Kaip ir sakiau jau, gerai, kad nukirto,
Aišku, gaila, nes senius skerdžius tai kentėjo, bet iš ko mums tada gyventi, kai daržas nedara? Arba vieni kenčia, arba kiti. Vyrai, kai pasisėdėjime kartą sudalyvavau, priešginiavo man sakydami, kad kaip tokį gražų medį kirst. Bet man rodas, viena aš ten blaiviai tą vakarą maščiau ir dar aiškin bandžiau jiems, kad iš jos daugiau bėdos nei naudos. Kas jei vėjas koks stipresnis nugriautų, kurią dieną liepą ant vartų, tai ir gyvulius dar sutriekštų, nekalbant jau apie minėtą daržą niokojimą. Nukirto liepą, na ir gana. Supratome, kaip reaguojate asmeniškai, bet gal klausytojams taipogi būtų įdomu sužinoti viso kaimo nuomonę ir požiūrį į liepą. Kiek jau ten svarbi ta liepa, nežinau. Mano nuomonė, svarbiai buvo tuo labiausiai, kad skerdžius baisiai prie jos prisirišęs buvo. O patys kaimui naudingas, tai ir gailėjo visi senuko. Dėkui už atvirą pokalbį ir sėkmės jums bei derlingų metų. Sudiev. Na ką, laida artėja link galo, bet pabaigai dar turime vieną pašnekovą, visų įvykių žinovą, pasakotoją. Tariu sveiki ir kviečiu glaustai aptarti pastaruosius įvykius. Labą dieną. Paskutinių dienų įvykiai tikrai atkreipia tiek mano, kaip rašytoja, tiek viso kaimo dėmesį. Nors yra tai, kad arba išgirsiu didelių dramų ir sujudimų, pastarieji įvykiai buvo geras rašymo įkvėpimas. Be to, kalbant tą temą, noriu atkreipti jūsų klausytojų dėmesį, kad mano apsakymas apie Liepos nukirtimą laikraštyje Razumnas vietas bus išleistas kitą savaitę. Taigi, jeigu norite istoriją įvertinti patys ir suformuoti savo požiūrį, būtinai perskaitykite. Esu tikra, kad visi mielai paskaitysime. Minėjote, kad jūs rašytojas, taigi tiek man, tiek klausytojams būtų malonu sužinoti rašymo patirties suformuotą požiūrį į gamtą. Gamta, manyčiau, mūsų kaime turėjo didelę vertę. Rašydamas pastarąją istoriją, turėjau galimybę geriau susipažinti su gyventojų požiūriu ir palyginti jį su savoju. Ir dabar pabandysiu savo jį pateikti be kitų žmonių įtakos. Gerai, gal pradėkime nuo pradžių, tai man pradėsiu nuo vaikystės. Viso kaimo apsuptis, ypač senyvi gyventojų, dar išlikęs pagoniškumas, suformavo, sakyčiau, nuo širdų emocionalų santykių su gamta. Aš medžius mačiau kaip atskirą paslaptingą būtybę, turinčią savyje tiek gyvybės. Prisimenu, augo čia pakelyje seniau miškas, tamsus kaip naktis, nusišakojęs, nubajojęs. Vaikščiodavau tokiu mišku, kai buvau dar mažas vaikinas. Tačiau prieš metų 14 atėjo su pirmais pikti žmonės. Išskynė mišką, iškirto medžius, o paskui vėl užsėjo. Sudominot, tad sakykit, kaip miško iškirtimas paveikė jūs ir aplinkinius žmonės? Oi, kokią tą dieną jau išgyvenau. Pamenu, buvo liūdni kiti metai, nei nuėti pasvajoti ten gali, nei paieškoti laumių gražiųjų. Bet vėliau sodinukai pradėjo augti, viskas vėl po truputį pradėjo žaliuoti. Atrodo, ateini po kelių mėnesių ir medeliai dar du kartus tavo augių užtysi. Gražu stebėti buvo augimą, teikia vilties. Nors miškai ataugo kitokie. Nebėjo nesinių laikų, nebeturėjo savyje sukaupę tiek istorijoje. Ir visas miškas buvo daug tankesnis, sunku be praeit buvo. Bet visgi, jie ataugo. Sprendžiant iš jūsų kalbos, norite pasakyti, kad požiūris pasikeitė? Na taip, miškai sužaliavus, mano požiūris kiek pasikeitė, galbūt kiek išaugau. Nepatikėjau laumėmis, mamais, na vieną žodžiu pradėjau mąstyti racionaliau. Su amžiumi supratau, kad gal vis dėlto kirsti medžius nėra blogai. Na taip, gyvybė prarasti tiek daug žalių senolių, bet kiek daug naudos jie padarys žmonėms. O dar geriau, seni medžiai paukos savo gyvybę, kad gyvenimą išvystų kiti, nauji, gražesni medeliai. Juk viskas taip logiška. Suteiki naujam medelio gyvybę, galimybę pažinti pasaulį, suteiki paukščių šeimai namus, o seną jau visą bepuvantį medį nupjauni ir panaudoji žmogaus gėriui. O po to ir žmogus laimingas medinio trobą beturintis. Taigi, galiausiai gal galėtumėte apibendrinti, koks jūsų požiūris dabar? Na, kaip minėjau, vaikystėje jis buvo toks emocinis, mistinis, netgi sakyčiau, kad primenantis skerdžiaus. Tačiau suaugęs, kiek suracionalėjau, supratau, jog miško kirtimas daro daugiau naudos nei žalos. Bet visgi, ypatingoji kaimo liepa ir jos mirtis be abejo mane nuliūdino. Jautriai ir įdomiai pasikalbėjome ir labai jums ačiū už tai.
Vienas malonumas. Dar kartą dėkojame visiems pašnekovams už atsakymus. Na štai, net nepastebėjome, kaip greitai prabėgo mūsų laidos laikas. Tikimės, kad klausytojams buvo įdomu išgirsti pagirių sodžiaus aktualijų ir pasiklausyti mūsų svečių. Klausykitės mūsų laidos ir rytoj tuo pačiu metu, o šiandieną kartu su pašnekovais tarime sudie ir kviečiame pasiklausyti dainos Palinko liepa šalia kelio. Palinko liepa šalia kelio. Pravirko motina sena, sūneli, tėvynė tave šaukia ir vėl laisva bus Lietuva. Sūneli, tėvynė tave šaukia ir vėl laisva bus Lietuva. Visais laikais vienoje bendruomenėje kartu gyveno kelių kartų žmonės, nuo padūkusių vaikų iki senosius laikus menančių senolių. Bet savaime suprantama, kad bendravimas tarp jų skiriasi. Juk skirtingais laikotarpiais augę visi susiformavo skirtingas vertybės, laikosi tam tikrų savotiškų idėjų, kurios ne visada yra priimtinas kitiems. Be to, skiriasi jų sukaupta gyvenimiška patirtis, kurios daugiausiai turi bendruomenės senimas. Tačiau ir visada jaunesni žmonės rodo atitinkamą pagarbą senesniems. Panagrinėkime, kokie santykiai, koks jaunesnių kartų požiūris į senimą vyrauja Vinco Krėvės apsakymė Skerdžius. Vaikams senas žmogus, Skerdžius, labai įdomus. Jie neatsitraukia nuo Skerdžiaus. Tik jis gali pripasakoti istorijų apie paslaptingas būtybės, laumes, monus ir miškinius. Parnešti įvairių lauktuvių iš miško, aukšliukų, dudelių, rėknių, margintų lazdelių. Apipuolė jį iš visų pusių vaikai kaip musės. Dėdulė, ar parneši mano aukšliuką? Klausė vienas. Man dudelė? Šaukė kitas. Ar nudraži man rėknę? Lenda trečias. Atsilygindami vaikai nori išpildo Skerdžiaus prašymus. Tik žiūrėkite, kad man pavogtite iš tėčio krepšio titūno. O tu, atsigręžęs į mažesnį, kuriam davė lazdelę, nors 10 degtukų. Ne, tai atimsiu lazdą ir atiduosiu Jonukui. Jisai man visą saują atneš degtukų. Atneši, Jonuk? Atneši, juokėsi Jonukas, o kutės net žiba. Tik parnešk man tokią, kad išlenkta dar. Senas žmogus jiems tarsi pramoga. Įdomus, visada savo istorijomis nustebinti galintis asmuo. Piemeniui senas žmogus, Skerdžius, atrodo gana įdomus, bet jis nemano, kad lapinas savo metų sukaupta išmintime yra kuo pranašesnis už kitus žmones. Kaipgi, tada gudrus buvo žmonės. Mano senelis, kaip ir tu, dėdė, vienas bijojo vakaro metu eiti pro pirtį, kad laumė pirtinį įsivedusi neužkutentų jo. Jis nebijo iš Skerdžiaus pasišaipyti, paerzinti jį išreikšdamas senos žmogaus trūkumus kaip religijos neišmanimą. Matai, o kad tamista girdėtai, kaip jis pateriauja. Dėdulė, sukalbėk tu mums, oi dzenats. Moterys gerbė senus žmonės, jais rūpinasi, mato senolius kaip svarbius bei pagarbos vertus bendruomenės narius. Pavyzdžiui, Skerdžius moterims yra didelė pagalba ūkyje. Jums negera, kai Skerdžiui negera, jo be galo trūksta kasdienybėje. Kai lapinas sunegaluoja, moteris iškart pajunta skirtumą tarp gyvenimo su Skerdžiumi ir gyvenimo be jo pagalbos. Moteris nusiminė, jis vakar vakare gerai pajuto, kad Skerdžius nebėra. Karvės parėjo kaip plokštis. Kelių visai namo neparginė, jis tik vėlai jau nakčia rado pavasarojoje, bet kiek prisieškojo, kiek prisivaikščio prisaimanavo moteris, kad pienas gali perdikti.
Skerdžius moterims daug padeda, tad ir dėkingos be galo jam lieka, jį pagarbiai ir meiliai vadina gero linkį. Kad tave dievulis apdovanotų, dėdulė, aš jau nežinau, kaip tau dėkoti, vai, kad tau dievulis sveikatėlės duotų, dėkoja moterėlė, eidama į vartus. Jau aš tau, dėdulė, gerą ragaišį iškepsiu. O tai visai jau bėda buvo, kalbėjo moteriškė. Ko tu, dėdulė, nunai tokis liūnas? Ar gal sirguliuoji? Klausė jį. Moteris daug rūpesčių skiria skerdžiui, kai šis jau guli mirties patale. Sujudo moteris, susirūpino ligoniu. Viena atnešė virtos vištienos, kitas sviesto svarą, trečia 10 kiaušinių. Suvalgyk tie širdelę, pamatysi, kad tau palengvės. Įkalbinėjo gerą širdį viena kita moteriškaitė. Taip ramino senį moteris, o tuo laiku lindo į vyrus. Jūs nors kunigo mėgėdžiai nuvažiuotute. Matome, kad moteris labiau nei vyrai jaudinasi dėl skerdžiaus, jiems labiau rūpi lapino sveikata. Kaimo vyrams, dar daug jėgų turintiems ūkininkams, senimas kelia šypseną. Jie nevengia pasijuokti ar šiek tiek pašiepti senolių, jų įsitikinimų ar siekių, planų. Tai aiškiai atsiskleidžia iš vyrų elgesio su skerdžiumi, kai pasklinda kalbos, kad jis po savo žmonos mirties nori antrą kartą vesti. Ko tu žmogau kalbėjom apie mirtį? Nusišypsojo Čepulis Leonardo. Jis tai dar vesti mano, tik neranda sautinkamos mergos, visas per senos. Nusijokė vyrai taip smagiai. Taip pat, kai skerdžius, kuris jau tikrai nemažai nugyvenęs, pasisako, kad čigonė buvo iš delno išbūrusi, kad jis mirsęs kartu su grainiaus liepa, vyrai tik smagiai iš to pasijokė. Štai senį nukirs grainis liepa, erzino kirkindami į kiti. Teks tau mirt greičiau negu maniai. Visi šie juokai ir senolių paerzinimai jau yra tapę nieko nebestebinančių dalykų. Mat pats skerčius, kaip buvo minima, jau priprato, kad iš jo keltų juokus. Tokie juokai sodžiai vyrams tokie įprasti, kad jie net sugeba pasišaipyti atrodo tam visiškai netinkamu laiku, mirštant senai lapinui. Nenori senis mirti, juokavo dar vyrai. Bet brol, nenorėk, nenorėk, atėjo laikas, nieko nepadarysi. Grainis nesiduoda lygus senam žmogui, lapinui. Nenusileidžia jam dėl liepos. Nusprendė kirsti, reiškia nukirs. Ot nukirsiu ir tiek. Mano liepa ir baigta. Kad nešventė, dabar nueitau ir nukirstau. Visi vyrai mane, kad šis tiesiog erzina lapiną, bet netrukus buvo sužinota, kad savo pažadą jis išpildė. Tačiau net ir nukirtęs liepą, grainis nepripažino savo klaidos, kadangi buvo užsispyręs ir jokių būdų nenorėjo nusileisti skerdžiui. Eik, eik sau, senė, kur eini, o tai gausi kirvokočius prandon.
pasakotojas simpatizuoja senam žmogui, žavisi jo kitokia pasaulėžiūra ir tvirtumu laikantis savo įsitikinimu. Tai atsiskleidžia iš jo ir Lapino pokalbių. Pasakotojas ne visada sutinka su Skerdžiaus išsakytomis mintimis, tačiau stengiasi nesiginčyti. Jis diskutuoja su senoliu, išreiškia savo požiūrį, tačiau kai jaučia, kad gali kilti ginčas, iš karto nukreipia pokalbį kita linkme. Tai kas kad iškerta, kalbu aš. Užsėja, paskui užaugo jaunas, dar gražesnis. Jau tu man nekalbėk. Aš daugiau išmanau negu tu, nors ir esi mokytas. Ką tu išmanai? Iš knygų tik. O aš tiek pragyvenau, jog net savo metams skaičių pamiršau. Ir vis miškuose nuo mažo vaiko. Ir visą laiką pagėrėja ganiai, dėdulė. Vos tik Skerdžius užsirūstina, pasakotojas ima teisintis ir net pritarti jo nuomonį. Sumojo ranka senis, lyg aš būtų buvęs koks niekniekis ar varmas, ir nusigrėžo nuo manęs. Išsėmęs krepšį ir pypkę, ėmė kimšti pirštu jo ant titūną. Aš taipogi dėdulę mėgstu ir monus, ir laumes, ir labai man gaila, kad bėga jie iš Lietuvos girių, šlaitų ir šlaitelių, kad miršta, nyksta jie kaip girios, pasiteisinau aš. Pasakotojas jaučia pagarbą senam žmogui, Skerdžiui, ir nori išlaikyti taikius santykius su juo. Senas žmogui Vinco Krėvės apsakymės Skerdžius veikėjai mato labai skirtingai. Atviresniųjų pasaulėžiūrio, kai kuriems gali pasirodyti neprimtina. Dėl to vaikams senolis tampa labai įdomus, vyrams kelintis juoką, moterims pagarbą ir rūpestį, o ir pasakotojas simpatizuoja jam. Taip Krėvė parodo, kad požiūris į senimą ne visada grįstas vien pagarba, kaip iš pradžių gali pasirodyti. Socialinė padėtis, amžius, savotiškas aplinkos matymas labai prisideda prie nuomonės apie vyriausiąją kartą formavimą. Iškelta ko nemaištinga, savo nuomonės besilaikantis Skerdžiaus figūra suformuoja įdomą viso senimo paveikslą. Vincas Krėvė yra sakęs, visuomet buvo nerami siela, tai tikriausiai tas neramumas ir padėjo sukurti tokią nerimstančią ir tvirto seno žmogaus įvaizdį sodžiaus bendruomenė ir iš to kylanti kitų veikėjų požiūrį į jį. Sveiki sugrįžę į mūsų laidą. Šiandien yra 1993 metų Liepos 21 diena. Mano vardas Radvilė ir jūs klausotės žvilgsnis į praeities išmintį. Kultūros laidos, kuri gilinasi į praeitų šimtmečių gyvenimą, nagrinėjant įvairius šitinius šaltinius. Šiandieno šaltinis 1964 metų Liepos laikraštis pavadinimo Žalia Liepa. Šis šaltinis yra įdomus tuo, kad nagrinėjant laikraščio straipsnius galime lengvai atsakyti iš šiandienos klausimą. Pavyzdžiui, kaip supranta laimės skirtingų kartų žmonės ir kas lemia jų supratimą? Kad šią temą geriau suprastume ir galėtume pilnai atsakyti į klausimą, mes pasikvietėme tris ekspertus ir šio laikraščio dar gyvą redaktorių. Tai klausykitės į laidos, nes šiandienos laidos tikrai neverta praleisti. Mūsų pirma ekspertė, Ieva Ubartaitė. Ir ji nagrinės pirmąjį straipsnį, kuris regis puikiai parodo seniausius kartos laimės šaltinius ir tų šaltinių priežastis. Taigi, Ieva, kaip manote, ar senajam Skerdžiui laimės galėjo teikti artimi žmonės ir aplinka? Atsakydama į šį klausimą, turiu pripažinti, skaitant straipsnį, į akis krenta Skerdžiaus ir jaunuomenės santykiai. Tarp senosios ir jaunosios kartos dažnai atsiranda gražus ryšys. Senoji karta, kuri yra labai patyrusi, gali su jaunuomenė pasidalinti savo išmintimi, o jaunimas – savo idėjomis. Ir taip kartas viena iš kitos mokosi, bei patiria pažinimo džiaugsmą. Džiaugsmas Skerdžiui teikia ir kaimo bendruomenė. Jis jautėsi esantis kažko dalimi, jautėsi turėjęs kažkokį tikslą, o tai padeda žmogui eiti gyvenimo keliu ir jausis laimingo. Na, atsižvelgdama į tai, jog Skerdžius Lapinas buvo ypač laimingas gyvenimas su savo žmona, privalau paminėti šeimą. Antai garsus psichologas Danielis Kahnemanas teigia, kad iš tiesų pagrindinis nuoširdžios laimės šaltinis yra bendravimas su artimaisiais. Ta pagrindžia ir Skerdžiaus charakterio pokytis po žmonos netekties ir noras vesti antrą kartą. Manau, kad senosioms kartoms džiaugti šeimos santarvę buvo paprasčiau, mat aukštos visuomenės padėties ir turto siekis nebuvo toks ryškus paprasto kaimo gyventojo bruožas. Neturėdamas daug turtų,
žmogus galėdavo atsigręžti į šalia esančius žmonės ir semtis iš jų laimės. O štai tyrėjai, tiriantys plintačią materializmo kultūrą, sako, jog kuo toliau, tuo labiau žmonės linkia manyti, kad kažkokių daiktų turėjimas yra būtinas laimingam gyvenimui. Tačiau, kaip matyti, žmogus laimingas gali būti ir gyvenamas be turtų, taip pat kukliai, kaip ir skardžius. Taip, labai įdomiai atsakėte. Rodos, kad šiai asmenybei laimę teikia ne turtas, o pavyzdžiui, miškas. Kaip manote, kodėl? Visų pirmiausia, turbūt reikėtų prisiminti pagonišką į lietuvių kultūrą, kuri pasižymi gamtos gerbimu. Nenuostabu, kad skerdžiaus tikėjimas yra tokios gamtiškos prigimties, juk nuo senų laikų lietuvių girias laikė šventomis ir tikėjo miško galiomis. Tokia miško samprata buvo giliai įsišaknyjusi į lietuvių kultūrą, kurios vaidmuo nors ir slopo, išliko iki senolių laikų. Žinoma, į mišką galima pažvelgti ir iš kitos perspektyvos. Juk miško aplinka žinoma dėl sveikatingų savybių. Itin grynas oras, tyli atmosfera padeda žmogui nusiraminti, pamiršti vargus ir nuoskaudas ir visą tai leidžia jaustis laimingam. Kita vertus, verta pažvelgti ir į psichologinį šio klausimo aspektą. Mistinė miško aplinka, kurią sukuria savita ekosistema, suteikia miškui paslaptingumo ir priverčia žmogų tikėti mistiniu pasauliu. Pats skerdžius tvirtina miškuose gyvenant miškinius, monus, laumes, kurie vėlgi yra mitologinės pasaulio sampratos elementai. Manau, kad skerdžius, jausdamas miško paslaptingumą, jusdavo esant ir kažkokią mistinę galią, kurios buvimas jam teikia savotišką laimę. Užsiminate apie medžius ir lietuvių kultūrą. Kaip galvojate, ar senųjų laikų pasaulėžiūros žmogus būtent dėl to taip jautriai reagavo jiems svarbios liepos paplitimą? Na taip. Lietuvių kultūra, kuri iškelia žmogaus ryšio su medžiu svarbą, čia daug padėta. Medis praeitais laikais buvo išminties, paslapčių, žinojimo, gyvybės ir amžinybės šaltinis. Senovės žmonės įžvelgė daugybę medžio ir žmogaus panašumų. Pavyzdžiui, įžvelgė ryškę analogiją tarp medžio ir žmogaus kūno. Šaknys atitinka galvą, šakos galūnes, kamieną stuomenį. Taigi nenuostabu, kad ir skerdžius taip prisiriša prie seno, bet vis dar žaliuojančio medžio, kuris nebejotinai jam teikia daug laimės. Taip pat įdomu, kad lietuvių kultūroje liepa – tai likimą lemiančios deivės buveinė. Argi ne paradoksalu, kad kai žalioji liepa sulaukė savo lemties, tokį patį likimą ko nepasirinko dar visai guvus senolis? Iš tiesų, skerdžius lapinas mirė taip pat staigiai, kaip ir ką tik pakirsta liepa. Kaip manote, kas dar turėjo įtakos skerdžiaus laimės sampratai? Na, žinoma, kad skaitydama pastebėjau senolio savitumą. Už bendruomenės nuomonę apie jo būdą skerdžiui daug svarbiau buvo būti savimi. Kaip iš straipsnio matyti, skerdžius mėgo juokauti, švelniai apgaudinėti, nepaisant to, kad kartai žmonės jį už tai supeikdavo. Taipogi, drįso teikti esant miškinius, laumes, monas, net jei į jį keistai žiūrėdavo piemenis. Neveltai Louisianos technologijų universiteto mokslininkų atliktas tyrimas įrodo, kad buvimas savimi iš tiesų veda link vidinės laimės ir pilnatvės. Nuspręsdamas būti savimi, žmogus išsilaisvina iš jį supančių visuomenės nuostatų pančių. Lapinui turbūt padėjo per gyvenimą skulpta patirtis, kuria remdamasis jis nusprendžia, kas jam atneša daugiausia laimės. Ačiū Ieva už tą puikią analizę. Dabar mes kviečiam mūsų kitą ekspertę, Ugnę Dzikevičiūtę, kuri nagrinės mūsų antrąjį straipsnį, kuris atrodo, kad parodo puikiai vidutiniąją arba ūkininkų kartą. Taigi, Ugnė, pirmas klausimas tau. Kodėl šita ūkininkų karta turi silpnesnį ryšį su gamta? Taip yra todėl, nes 20 amžiuje, kuris maždaug 100 metų po pramonės perversmo Lietuvoje, žmonės svarbesnis tapo ūkis, jo plėtimas, o ne miškai ir jų gyventojai. Deja, bet norint išplėsti savo ūkį, tai padaryti buvo galima nutolstant nuo gamtos, kurios skirtumų medžių mediena buvo tobula žaliava gaminant įvairius baldus ar popierių. Toks yra suduodavo daug pelno, tad žmonės naikindami gamtą galėdavo jausti sotus, kas suteikdavo saugumą ir laimės jausmą. Taip pat, 19 amžiaus pradžioje, galtinai sunykus tradicinėms pagoniškoms organizacijoms, ūkininkų kartų nebematė pagoniškams dėjybėmis tikinčių žmonių, tad jų ryšys ir nebuvo toks stiprus su gamta, koks buvo Lapino, kuris gyvęs už 19 amžiaus pradžioje, matė pagoniškusios kultus,
bei šių pasisėjo pagoniškos išminties, be galo gerbė gamtą ir gyvūnų pasaulį. Labai įdomiai. O kodėl Palaimiai vyresniajam tokią laimę teikia sūnaus gimimas? Tais laikais visas ūkis atitekdavo sūnums, o ne dukroms. Tad buvo labai svarbu turėti palikuonį, kuriam šis turtas po mirties būtų paliktas ir netitektų kitai giminiai. Nuo tai lėmė dar žalvario amžiaus pabaigoje įsigalės patriarchatas, kuriam būdingas giminės nusistatymas pagal tėvą, kuris buvo šeimos galva ir turėdavo materialiai aprūpinti savo šeimą. Šis stadija giliai įsišaknijo didžiojo pasaulio dalyje, tarp jų ir Lietuvos žemėje, ir buvo visuomeninė norma iki pat antrosios feminisčių bangos 1960 metais, tad nenustabu, kad vyras šeimoje buvo svarbesnis. Istoriniu kontekstu viskas atrodo kiek aiškiau. Taigi, paskutinis klausimas jums. Kokią įtaką turėjo tų metų įvykiai šios kartos laimės supratimui? Kadangi šį kartą gimė laisvėje, jau po Baudžiavos panaikinimo 1861 metais ir nebepriklausė ponams, žmonės galėjo patys spręsti, kada ir kokį darbą nori dirbti. Tai yra, įsivyravo kapitalistiniai santykiai. Būtent todėl individai tapo priklausomi nuo darbo, kurį dirbdavo. Taigi žmonės, nenorėdami numirti iš bado, turėjo anksti ryte keltis ir eiti į darbą. Tačiau gyvenimo kokybė priklausė tik nuo jų pačių susispyrimo ir atlikto darbo, kurio atlygis būdavo piniginis. Vykstant grandininei reakcijai, turtas irgi tapo laimės šaltiniu. Didesnį kapitalą turintys žmonės galėdavo suleisti nusipirkti brangesnius daiktus, kurie parodo tavo turtingumą, o tai tavo socialinį statusą. Kuo žmogus aukštesnis socialinis statusas, tuo jis būdavo labiau gerbiamas, į jų žiūrimą kaip ypatingesnį kito pasaulio būtybę, kas pasiturintiam žmonės suteikdavo pasitikėjimo savimi jausmą, o tai laimės. Lygiai taip pat galime priskirti jaunietą patriarchatą, kuriame valdomoji teisė priklausė vyriškos lyties atstovui, tai natūralu, kad šeimoje sus paveldėdavo turtą, tai būdavo svarbesnis už dukterį. Tikrai. Ačiū, Ugne, už nuostabią antro straipsnio analizę. Judame prie trečio ir paskutinio mūsų straipsnio, kuris atrodo labai puikiai nagrinėja trečią ir jauniausią mūsų kartą. Apie ją kalbėsiu šį straipsnį nagrinės mūsų trečiasis ekspertas Armanis Barsalė. Taigi, Armani, pirmas klausimas tau. Kodėl materialūs daiktai teikia tiek daug džiaugsmo jaunesniesiams? Tuo metu vaikai gyveno sparčiu kapitalizmo vystymosi laikotarpiu, todėl žmonių vertybės sparčiai kito. Jau ne žemė, bet pinigai yra vertingesni. Taip pat ūkininkai pradėjo praturtėti. Vaikai perima tėvų vertybės. Tokiu būdu jie iš lėto tampa materialistais, kuriems daiktai yra svarbesni už dvasinį turtingumą. Todėl skerdžiaus gaminti daiktai suteikia daug džiaugsmo vaikams. Tikrai. Antras klausimas tau. Kodėl gamta teikia tokią laimę tuo metu vaikams? Nors vaikai gyveno kapitalizmo vystymosi laikotarpiu, jie vis dar gyveno kaime, o ne mieste. Čia gamta yra aplink žmogų. Jis supa jį darbo ir poilsio, džiaugsmo ir liūdėsio metu. Vaikai visada žaisdavo lauke. Čia jie pasisemdavo energijos iš gamtos. Lapino autoritetas taip pat turi įtakos. Skerdžius vertino gamtą, tai jam buvo antrieji namai. Kadangi vaikai gerbė Lapiną, gamta jiems irgi tapo svarbi. Autoritetai vaiko gyvenime yra labai labai svarbus. Taip, trečias ir paskutinis klausimas tam. Matome ryšį tarp tų seniausių kartų ir jauniausių kartų laimės supratimo. Abu labai vertina gamtą. Kaip manote, kodėl taip yra? Šį ryšį nulėmė vaikų autoritetai. Visam jaunimui Lapinas buvo didelis autoritetas. Vaikai klausydavo jo pasakojimų apie laumes, monus. Kadangi visi vaikai gerbė skerdžių, jie domėjosi jo pasaulėžiūra, vertybėmis.
todėl perėmė dalį Lapino laimės supratimo. Tačiau didesnį įtaką jiems darė tėvai. Mes matome, kad nors gamta ir suteikia laimės jaunimui, jie tampa materialistai, nebetiki baltų kultūros svarba, nes kunigas jiems yra didelis autoritetas. Galima teikti, kad stipriausias ryšys, siejantis skirtingas kartas, yra laimės supratimas per gamtą. Manau, niekas nesupyktų, jeigu pasakytume, kad net ir dabar mums gamta yra labai labai svarbi. Bet, judant toliau, apibendrinti ir užbaigti mūsų radijo laidą, mes pakvietėme buvusį Visžalės Liepos redaktorių Joną Mockaitį. Labas jums. Sveiki. Dėkuoju, kad pakvietėte į šią radijo laidą. Kaip ir minėjote, aš esu buvęs laikraščio Visžalė Liepa redaktorius. Per 7 metus mes prirašėme iš tikrųjų labai daug įdomių tekstų, tačiau būtent šie 3 straipsniai apie Gružlių kaimo bendruomenę, jo skirtingų kartų gyvenimą ir mąstymą, Skerdžių Lapiną, man buvo vieni iš įsimintiniausių. Svarbiausias straipsnių mintis buvo palyginti skirtingų kartų laimės supratimą. Senai kartai, kaip ir jaunuomeniai, labai daug laimės teikė gamta, medžiai, miškai, kurie savyje slėpė paslaptis. Tai buvo didingos ir galingos gamtos pavyzdys. Taip pat šioms kartoms svarbu buvo bendruomenė, ryšys su gamta ir kitais žmonėmis. Laimė jiems teikė paprasti dalykai. Tuo tarpu, kai kurie viduriniosios kartos laimės šaltiniai skyrėsi. Šiems žmonėms daug reiškia turtas, socialinis statusas, kartais pripažinimas. Užbaigdamas norėčiau pasakyti, jog visos šios kartos laimę atranda gamtoje, bet senieji žmonės yra tos gamtos dalis, kuri negali būti atskirta nuo visumos. Vaikai yra geri senosios kartos atstovų draugai. Jaunuomeniai tai autoritetai. Senoji karta perdoda patirtį, mąstymą vaikams, kurie pasirenka savo tolimesnį laimės atradimo kelią. Užaugę, vaikai tampa viduriniaja karta. Bet kokiuose dalykuose jie išvelgs laimę, priklauso nuo jų pačių. Taigi, tokie būtų mano pamąstymai. Dar kartą dėkoju, kad pakvietėte. Ačiū, Jonai, kad pasirodėte ir taip gražiai pabaigėte mūsų laidą. Net niekada nebūčiau net pagalvojusi, kad gamta gali teikti tiek daug laimės mums visiems, nesvarbu jūsų amžiaus ar kartos. Taip mūsų laida baigėsi. Ačiū, kad mūsų klausėtės ir kantriai laukite pabaigos. O jeigu mūsų laida jums patiko, sudomino, tikiuosi, kad mus parekomenduosite savo draugams, šeimai, gal net ir mokytojams. Jeigu norite daugiau informacijos ar tiesiog pamatyti mūsų procesą, mes galėsime įkelti šį projektą ir mūsų Google Docs'e, kur yra labiau struktūruota informacija, ten, kur tik jums patogiau. Šiandien su jumis buvau aš, Radvilė Kremytė, mūsų nuostabūs ekspertai Ieva Ubartaitė, Ugnė Cikevičiūtė, Armanis Bastionian ir laikraščio redaktorius Jonas Mockaitis. Mus galite surasti pirmoje D klasėje ir jeigu turite klausimų, nebijokite jų užduoti dabar. Džiaugsmas. Taip vaikiškai lengva ir paprasta. Kartais jis didelis, o kartais labai mažytis. Kartais doras, o kartais ne itin džiaugsmingas kitiems. O tų džiaugsmų kokia įvairovė, kokia gausa. Tai gali būti gili meilė gamtai, vaikiškos svajonės arba net jutimas, kaip kiti kenčia. Tai gausiai nusakyti, remsimės Vinco Krėvės kūrinių Skerdžius. O kaip geriau sužinoti pačių veikėjų džiaugsmus? Aišku, kad išklausys jų. Pirmieji savo laimę parodys vaikai. Man tiek daug kas teikia džiaugsmą. Gamta, medžiai, viskas, kas supa mane aplinkui. Stengiuosi kiekvieną dieną pasimelsti dievuliui, padėkoti už tai, kiek daug turiu. Kunigas man sakė, kad jis visą tai ir sukūrė. Ir dangų, ir žemę, ir gyvybę. Esu labai laimingas turėdamas draugus, su kuriais praleidžiu kiekvieną savo dieną. Tėvai man daug laiko neskiria, nes jie turi daug ūkinių darbų ir visokiausių kitų suaugusiškų reikalų, kuriuos turi atlikti. Visi laimė, ne visi suaugusieji tokie. Pavyzdžiui, Skerdžius
nepagaliu skirti nei man, nei kitiems vaikams laiko. Aš su draugais jį pasitankime dar net pamiškėje. Jis vis laiką prisuko visiems vamzdeliu, leidžia papūsti ragan, o retkarčiais net buvo tagu papliauškinti. Tokių užsiemimų tėvukas man gyvenime neleistų daryti. Dar Skerdžius pripasako mums visokiausių pasakų. Kaip lapės ant kiaušinių tupi, vilkai medžiuose vaikus peri, volungės kiškius melžia. Visa, ką jis porina, mes priemame kaip gryną žodį, nors visas ta kaimas žino, kad šitas senolis mėgsta prikurti. Taip pasitikim žodžiu, kad net vėliau patamsėje bijome į lauką išeiti. Bet kitą dieną vėl laukti nesulaukiu susimatyti su Skerdžiumi ir pasiklausyti naujų istorijų. Jis nėra kaip kiti suaugusiai, ne toks rimtas, susirūpinęs, skiria mums savo laiką ir dėmesį. Todėl mes, vaikai, taip stipriai ir mylime. Na, o džiaugsmingai pašūkavus vaikams, už ir kaimiečiai. Gyvenimas, ak, gyvenimas. Ėmė vieni rūpesčiai. Kiekviena mano diena, tai apėjimas aplink visą tvartą, namų ruošos darbai. O juk dar ir be to turiu visus savo vaikus sužiūrėti ir vyrą pavalgydinti. Patinka man kaimo šventės. Tada galiu bent valandėlį atsipalaiduoti ir negalvoti apie kasdienius rūpesčius, o linksmintis ir kalbinti seniai matytas bičiules. Va, ne per seniausiai svečiavomės pas Valainį. Mačiam pagaliau gimė sūnus, tad tą progą ir sukvietė visą kaimą į krikštynas. Tačiau vis tiek neapsėjusiu be darbų. Kas namų ūkiu pasirūpins, kai mano mergų nėra namie tokiomis dienomis? Kad nelapinėlis, mūsų brangusis Skerdžius, tai visai pražūčiau. Kaip šisai mano lotos pagelbėja? Nors ir ganydamas galvijus nuo ryto ligi vakaro, jis visada, ko nors paprašytas, būtinai man parūpins. Va, nes nei tokia gera skujinė partempė. Iš senosios vieni ražai te buvo likę. Man taip pat, kaiminėlė, lapinėlis kažkada buvo trūkdžiolio atnešęs. Jau tai man sveikatėlė šlubuoja. Pažvelgi, kokia paliegusi besu. Koks jis vis dėlto yra mums geras. Ir tiek daug džiaugsmo teikia suteikiama pagalba mums. Ar jūs matėt, seniai, kaip pasikeitė pono Lapino veido išraišką, vos tikriniu pagrasinus, jog į seną liepą nukirsęs? Žinoma, juokavo gi žmogus, bet kaip smagu buvo matyti į tokį iširdusį. Nagi tikrai, man iki gyvo kaulo buvo įgrįsę matyti du Lapino, gražiai ir be barnių kartu gyvenančią. Aš su savai pastovi rėjuosi, nors atrodo, nesuslokęs ne pusės metų, kiek Skerdžius turi. Galvojau, kad jau iškeliavo Napilin Lapinienę, ir nebesierzinsis taip. Bet kur tau? Vis tiek jis turi pasižaipyti iš ko nors. Ir gana. Kad erzinais mus, tai ir mes jį paerzinkime. Nors, aišku, vis dėlto kartais juokinga pačiam stebėti, kaip senis kirkina kitus ponus. Kad ir nelaukta, bet išaušo ir nedorojo grainio džiaugsmo akimirką. Ak, kaip patinka, kaip be galo malonu principingai išbandyti žmogų, kaip gera būti arti pavojingos ribos. Tas Lapinas vis kalba apie mano lepaitę, kuri man tik ir trukdo kieme. Įvairiausiai gyvenantis medija paukščiai gadina mano javus ir šnaitas. Kaip Valanienė sako, galiausiai nugriaus kadavėjas ant vartų gyvulius dar sutrieks. Nesuprantu, ko jam taip rūpi, tai yra kvailas peraugęs medis, o jam tai yra kažkoks gyvybės šaltinis. Jis jau visiškas senis, todėl ir šneka visokiausias nesąmonės. Bet aš jam parodysiu, tai yra mano lepaitė, ne jo. Bet nieko, patinka man erzinti jį. Matyti Skerdžių besikamuoti dėl savo amžiaus ir kvailos pranašystės. Tikriausiai net nežino, apie ką jis kalba. Na, priversiu jį suprasti, kad jis nėra teisus. Nors ir medis trukdo man, dar yra pakenčiama. Bet Skerdžius ne. Todėl dėl jo esu pasiruošęs bet ką padaryti, kad įsiutinčiau jį. Kai bus smagu. Nu va, žiūrėkite, nukritęs medis. Bet liepa pati nenukris, o bus nukirsta mano paties rankų. Ot imsiu ir nukirsiu. Mano liepa kas man užgins. Noriu kertu, noriu ne. Nieko jis negali pakeisti, tai yra mano nuosavybė. Galiu daryti su ja, ką noriu. Įrodysiu jam, kad jis nusišneka. Rytoj nukirsiu. Štai, pamatysiu, ar užgins man kas. Jau noriu pažvelgti jo veidą, kai jis pamato jo mielai nukirstą liepą.
mano ambicingų veiksmų padarinį. Koksai smagumėlis. Grainio smagumėlių prisikirtęs Skerdžius visgi turėjo kuo savo širdį paglosti. Aš jau senas. Žmona, kuri visada pralinksmindavo, jau išėjus anapilin. O smagu su ja būdavo. Tačiau ir dabar, kai jos nebėra, mano nemandra kasdienybė džiugina mane. Kasdien varau gyvulius kartu su piemenukais. Nors siekiuosi už pilvo susiėmęs, kai vaikinas pučia ragan visą savo jėgas įtempęs, o uždumti vis dėlto neišgali. Porinu jiems apie laumes ir miškinius, o po to jie bijo nakčiai prie mane nueiti. Tačiau taip geran dušas pasidaro, kai vaikai padėkoja už išdroštą dūdelę ir išsivepia iki ausų. Ir moterų išmislai atsidėkoti už laukų gėrybės džiugina. Geras gaspadinės ir valgį duoda ir gerų žodžių pamini. Patinka man ir melagistės pasakoti. Ana per valainio sanaus krikštynas jau kaip primalavau, kad net vos pilvas neplyšo pamačius čiapulį išlekiant iš pirkės. Bet, na, man linksma, kai šunis pjaunasi, gražu, malonu, kai vaikai pešasi kaip meškinė žvirbliai. Tačiau visų meliausia dūšiai man yra gamta. Ale kaip gali būti gera, kur nėra miško? Be miško skursta žmogus. Dažnai miško eidavau, patikdavo man ten. Ir kvapas kitoks, ir ramu. Džiaugiuosi visa gamta, bet visų brangiausia man grainio liepa. Metų jai daugiau kaip man, ale tvirta, visus medžius prastovės. Ir galo su ja kartu sulauksim, taip jau čigonės išburta. Myliu aš liepą, niekam jas nukirst neleisiu. Tegul tik pabanda mano džiaugsmo šaltinį sunaikinti. Juk be džiaugsmo gyvenimas bus neįdomus. O liepai pranašų laikytai irgi knietėjo pasidalinti savais džiaugsmais. Man buvo gera. Suteikti gyvybę ir leisti savo šaknis į žemę. Padovanoti po šakelę paukščių lizdams, stebėti besikeičiančias skraiduolių kartas, jų džiaugsmus ir liūdesius. Ir ne tik skraiduolių, ir jūsų, mylėjai kaimynėliai. Greičiausiai net nepastebėjote, kad tai aš labiausiai drebėdavau nuo vėjo, kad tai aš savo nudegusiais lapais užstodavau jums saulę, tai aš jūsų orui suteikiau miškų ir saldų gaivos kvapą, tai aš plačiausiai mačiau visą sodžių ir be menkiausio atlygio saugojau jūsų paslaptis. Ir visa tai man suteikė didžiausia, kupiniausia džiaugsmo todėl, kad gyvenau, todėl, kad buvo tų, kuriems reikėjo mano būties. O tą gūdų vakarą, kaip privertėte tikinčiuosius nebetikėti, atėjo laikas ir man. Pirmiausia mirė jūsų Skerdžius, jūsų tikintysis, o tik vėliau aš. Neveltui zujo aplink mane paukščiai skaudžiai krito žemė. Kol yra prisiminimas, tol yra gyvybė. Gyvybė, būtent gyvybė buvo gera, juk lydėjau lapino gyvosti per baisingą į sapną. Lydėjau iki paskutinio žodžio, paskutinio atsidusimo, kol ir pati atsidusau paskutinį kartą. Gyventi buvo džiaugsminga. O džiaugsmai, džiaugsmai, visų skirtinga filosofija remti, visų tokie laisvi ir sau malonus. Kupini gamtos, kupini ne tik dorų svajonių, atspindinti svarbiausias ir tikriausias žmogaus vertybės. Vincas Krivė yra tikrasis lietuvybės simbolis, per jį mes matome save, savo istoriją. Jo kūriniuose iš naujo jaučiame meilę gamtai, suprantame jo svarbą. Lik pagonybės laikais randame darną su miškais, vėjais ir saulė. Unikalus dėmesys gamtai supažindina mus su Krivė, kuris be galo myli senąją lietuvių tautą, skatina rūpinti savo bendruomenę, kaimynais ir džiaugtis. Perskaitę tokį kūrinį, galime suprasti, kodėl rašytojas mano, kad krikščionybė iškraipė lietuvių tautą, o jo savitumas gyvavo senovėje. Skerdžius myli gamtą, bet Krivė jam nepasiduoda.
Negerai, dėdulė, darai, šaukė piemenėlis. Bėdos pridarysi, o atsakyti reikės eiguliui. O ką tu išmanai, atkerta lapinas. Juk žolė, dievo dovana, ir ne žmogui, bet gyvulėliui. Žmonės mišką veltui draudžia, nei žmogui naudos, nei gyvulėliams pasiganyti. Nuo pat vaikystės miške gyvenu, o dabar dažnai ir pasigailiu, kad tokių laikų sulaukiu, kad žmonės nei girių nemėgsta, švento miško nesigaili. Ko tau, dėdulė, taip miškas parūpo? Bene gyventi jame užsimaniai? Kai mažas buvau, tai galima sakyti ir gyvenau. Namuose nelaukiamas buvau, dažnai bijojau ten užsukti, o kai tėvas namie girto klevo, tai būdavo, ištisą savaitę po medžiu sėdėdavau. Tada tik klepelė mane paguosdavo. Kai nuo arėlų grįždavo pavargęs, ne motin žodžiai išdrįsdavo jam ištart. Tuomet pati sakydavo, bėk, sūneli, bėk, brangusis, rask savo saugią vietelę, o aš čia kaip nors. Tai ir bėgdavau į vienintelę tuomet man artimą vietą, Kačingių miškelį. Ten liepos driviai turėjau porą rekelių duonelės užsislėpęs. A tau, dėdulė, nebūdavo baisu? Ar todėl mus nuolat mišku gaistini? Kaipgi, kaipgi, žinoma baisu būdavo. Bet matai, vaikel, miško paslaptys ne tik baisios, bet ir be galo įdomios. Būdavo, naktį pabudę žvelgdavau tolyn, o ten kažkas žiba, žaižaruoja. Tada visą naktį negalėdavau užmigti, vis galvodavau, kas ten slepęs, ar mane tyko, ar mato mane. Vaikų būdams visokių biesų prigalvoji. Senoliai dažnai pasakodavė apie audėjas, gaudančias vaikus, miškinius, laumės pirtise, kurgi nebus baisu. Bet prie liepos taip baisu nebūdavo. Ten sėdėdams lyg ir nuo pasaulio atsiskyręs klausydavau svirplių čirškėjimo ir užmirštavau tiek piktą tėvą, tiek baisius dievus. Įsivaizduodavau, kaip atsiduriu kur nors stebuklose. Tai man vienintelė pramoga ir tebuvo. Todėl matote, vaikai, kodėl aš nunai taip mišku rūpinosi ir kodėl tiek stebuklų pasakoju. Noriu, kad ir jūs medžius savo draugais laikytumėt, kad ir patys turėtumėt kur pasislėpti, kai nelaimė užklūpsta. Be miško suskursa žmogus. Čia tau ir kuoja pašvakšė, ir epušė lapais paskambina, ir eglė pasibuoja, ir berželis, kas as taisydamas, pakušta. Čia ir paukštukai. Ne. Be miško niekur nėra gera, kad net ir Amerika ten bebūtų. Jau kad net monai iš ten bėga, kur miško nėra, tai galgi bloga ten. Vincas Krėvė akcentuoja ypatingą ryšį tarp gamtos ir žmogaus. Skerdžius gerai jaučia ir supranta gamtos kalbą. Vinco Krėvės veikėjo prisirišimas prie miško ir senosios liepos, vaizduoja gamtos ir meilės jai vertę. Kaip sako pats Lapinas, be miško suskursta žmogus. Matome, kai žmogus yra priklausomas nuo gamtos. Gamta jį papildo. Gamta nėra vien tik dvasinė vertybė. Ji gali tapti žmogaus tikrysiais namais ar jų dalimi. Sėdėjo Lapinas ir trys piemenėliai šiltą vasaros vakarą prie ežero kranto. Staiga Lapinas sušuko. Ei, vaikai, pažiūrėkit. Kaukas prabėgo pro krūmus. Matyti požemių karalystę bėga. Dedule, ką tu sakai? Mat krūmai sujudėjo, gal koks bailus kiškis prabėgo. O tu matai, kad čia kažkoks kaukas prabėgo, pasakė piemenėlis. Tėvai mums yra sakę, jog jokių kaukų nėra, tarė antrasis. Nusijuokė Lapinas. Ha, vaikai, argi netikit mano žodžiais? Ne, dedulė, kažkokias pasakas mums seki, pasakė trečiasis piemenėlis. O derėtų patikėt manim. Aš senas, daug girdėjęs ir matęs esu,
Mano išmintis senesnė už šį ežerą, pajokavo Lapinas. Nejaugi? Netikiu, dedulė. Lapinas patogiai įsitaisė ant didžiulio akmens ir pradėjo pasakoti. Pažinojau išmintingą ir daug patyrusį senolį. Visas kaimas gerbė jį ne tik dėl jo amžiaus, bet ir dėl jo išminties. Jis man, kaip ir aš jums dabar, pasakojo įvairiausių istorijų. Vieną vakarą kartu su senoliu vaikščio miške. Tada aš buvau labai mažas. Ir miškas man atrodė lyg kitas pasaulis, kuriame gyveno gausybė nepažintų būtybių. Mums vaikštant, staiga sušlomėjo krūmai. Ir atsisukęs, pamačiau plaukuotą gyvį, pralėkusį už manęs. Aš įsigandau, o senolis nusišypsojo. Sutrikau. Tačiau senolis, pajutęs mano baimę, nuramino ir paaiškino. Pasirodo, tai buvo kaukas. Aš nustebau, bet susidomėjęs klausinėjau senolio. Man buvo įdomu, kokios dar būtybės gyveno miško prieglobstyje. Jis papasakojo apie kiekvieną iš jų. Beje, vaikai, ar žinojot, jog kaukas tai požemio dievukas, teikiantis mums vaisingą derlių, o laumė tai žemės ir dangaus deivė, suteikianti turtų, o kartais lemianti pražūtį ir mirtį. Lapinas tęsė savo pasakojimą. Senolis pasidalino savo žiniomis apie miško būtybės. Dėl to aš tiek daug žinau apie šias būtybės ir net neabejoju jų buvimo. Esu įsitikinęs, kad pro mus prabėgo kaukas. Oho, dedulė, o papasakosi ir mums viską? Pasakysiu. O ką dar tau pasakodavo tavo senolis? Oi, mažieji mano, net laiko neužtektų pasidalinti viskuo su jumis. Senolis man pasakodavo viską, ką tik žinojo. Jo dėka aš pamilau gamtą. Tai jis mane supažindino su gamta ir jos gėrybėmis, dalinosi žiniomis apie vietos tradicijas ir papročius. Taip pat davė daug patarimų, kaip ir kur geriausia ganyti gyvulius. Pas jį eidavo ne vienas žmogus prašyti pagalbos ar patarimo. Jis savo išmintimi puošė visus vietos gyventojus. Vincui Krėvei rūpėjo senieji kaimo išminčiai ir saugojo gyvą ryšį su protėvių palikimu. Toks yra pagrindinis apsakymo skerdžiaus veikėjas Lapinas. Išminties perdavimas iš kartos į kartą svarbi vertybė skerdžyje. Apsakyme minima, kad veikėjas Lapinas dažnai pasakodavo vaikams įvairias pasakas, istorijas bei dalindavosi savo prisiminimais. Pastebima, jog Vinco Krėvės kūryboje žmogaus išminties bagažas yra sukauptas su amžiumi per gyvenimišką patirtį. Taip pat visuomenėje išmintingas žmogus yra gerbiamas. Išmintis yra kiekvieno brandžios sielos žmogaus siekimybė. Taigi išmintis yra vertybė puošinti žmogų. Kadaise, kiekvieną sekmadienį visi kaimelio vaikai susirinkdavo pasiklausyti Lapino istorijų. Šis sekmadienis irgi nieko neišsiskyrė. Tada nieko nelaukdamas, Lapinas pradėjo pasakoti. Buvau aš kadaise kaimo žiniuonis, visi tada dar mane rimtai ir pagarbiai priimdavo. Dažnai laisvalaikiu pas mane į trobą ateidavo vaikai iš viso kaimo pasiklausyti mano istorijų ir iš jų pasisemti išminties. Jiems būdavo labai įdomu klausyti.
Kiekvieną kartą vaikai išeidavo iš mano trobos su didelė šypsena, jog linksmai praleido laiką ir pasimokė naujų gyvenimo tiesų. Vaikai šias istorijas papasakodavo savo tėvams, kuriems jos irgi patikdavo, nes jie suprasdavo, kad šios istorijos augina ir moko jų vaikus. Tačiau aš ne tik prižiūrėdavau kaimelio vaikus, bet ir kaimynams padėdavau su ūkio darbais bei suteikdavau pagalbos ištikus nelaimiai. Tų problemų pasitaikydavo tiek daug, jog niekas manęs nebenustebino. Vaikai buvo nustebę, todėl pasiteiravo Lapiną. Kaip tu spėdavai ir savo ūkį prižiūrėti, ir dar kitiems padėti? Per savo ilgą gyvenimėlį tiek darbų esu atlikęs, jog papildomi darbeliai man yra vieni niekai, atsakė Lapinas nusišypsodamas. Dauguma kaimo žmonių manęs ateidavo prašyti pagalbos, kai sunegaluodavo ar pasijusdavo blogai. Tuomet aš padėdavau paganyti gyvulius, juos pagirdyti bei palaistyti daržus. Kiek pamenu, daugiausia bėdų pasitaikydavo lietingojo sezono metu. Šio sezono metu mane irgi kartą ištiko baisi nelaimė. Per vieną audrą į mano trobos stogą trenkė žaibas. Net visos apylinkės sudrebėjo nuo griausmo. Ugnis akimirksniu pasiglemžė šiaudinį stogą. Matydamas savo trobą plešint liepsnose, nebesitikėjau, kad ką nors pavyks išnešti laukan. Staiga mano degančią trobą apsupo visa pagirių sodžių bendruomenė, nešina kibirais upės vandens. Visi kaimelio gyventojai taip sparčiai dirbo, juk per kelias minutės užgesino paskutinės liepsnas. Taip gera buvo matyti, kad žmonės neprašyti padėjo kaimynui. Valstiečiai netgi tarpusavę susitarė padėti atstatyti mano trobą. Aš labai apsidžiaugiau. Po šio įvykio kaimo gyventojų ryšys dar labiau sustiprėjo. Ištikus bėdai, žmogui pagalba nori atskubėdo visi kaimynai. Vincas Krėvė išaukština bendruomeniškumą. Tokiose situacijose, kur bėda ištinka žmogų, jam vienam būtų sunku pasirūpinti savimi. O bendromis jėgomis šie rūpesčiai greitai išsisprendžia. Todėl viską geriausia daryti drauge ir kolektyviai. Vincas Krėvė taip pat parodo bendruomeniškumą apysakoje Skerdžius, pasakodamas, kaip moteris suskubo ruošti Lapiną paskutiniai kelionį. Remiantis Vinco Krėvės apsakymus Skerdžius, gamta, išmintis bei bendruomeniškumas autoriaus teigiamos kaip amžinos ir brangintinos vertybės. Jo kūryboje atskleidžiama gamtos vertė žmogaus gyvenime, išminties žavumas ir puošnumas žmoguje bei bendruomeniškumo svarba visuomenėje.